Apmaudus pralaimėjimas, liktai tris kėlinius, turėjom iniciatyvą, gan neblogai žaidėm, manau, bet ketvirtą kėlinį kažkiek subirėjom gynyboje ir polime, ypač rungtynių gale, eilė, blogų sprendimų buvo priimta. Aišku, pralošėm gynybą, 31 tašką, praleidom patys, iš tų blogų sprendimų nieko negalėjome mesti, kur reikėjo veržtis, tai pradėjome mėti tritaškius, kur reikia, kur nereikia. Bet esmė, kad kaip šiuo momentu, manau, rungtynės pavyko išskyrus galas. Galėjom ir laimėti, bet aišku, jie turėjo daugiau patirties ir jie išnaudojo mūsų silpnasias puses labai gerai galę rungtynių. Aišku, ten porą atkavotų kamalių. Porą klaidų, bet pagrindas nereikalingi metimai iš trijų taškų, kur jų neturėjo būti. Jau turi penkias baudas komanda, reikia žaisti agresyviai, provokuoti baudas. Tai tiek. Ar turėjai tokios rezultatai, kad daug žaidėjų buvo saviizoliacija dėl koronaviruso ir beveik labai mažai treniravosi ir jau. Prastos sportinės formos buvo, fizinė būklė prasta. Fizinė, kažkiek tai aišku, tai gal ir turėjo įtakos, aišku, nebėgam, kaip turėtumėm bėgti, negrįžtam į gynybą, kaip turėtumėm grįžti, bet tai sprendimų, priėmimų įtakos, manau, neturi, galvoja, vis tiek turi būti šviesesnė. Turėjo 10 dienų izoliaciją, turėjo pailsėti nuo krepšinio, pagalvoti, kaip žaidžiam, ką žaidžiam, bet... Matyti vis tiek tą žaidiminę praktiką svarbi yra labai. Neuždenkit Gecevičius, kuris tritaškius puikiai metė gerų procentų, 5 kart iš toli pataikė ir po įstatydą užtvarą jau aukšta ūgis, lopeta likdavo baudos aikštelį, kažkaip neišsprendė tos problemą? Neišsprendėm, kaip mes ne... Ne tiek, kiek jis jau mes žinojom, kiek jau jis įmes po triblingo iškart mesdamas, tiek įmes. Svarbu, kad žmogus būtų ten, esmė, kad centras pakiltų, bet esmė, kad jisai gavęs užtvarą kažkur, tai nubėga į šoną ir gauna metimą iš tų jų specialių situacijų. Ir išeina Zigmandavičius, kuris, skaitau, kuris gerai ginasi ir iškart gauname 2 tritaškius. Tai paskui aš galvoju, kam išleidau žmogų ir kadengti išleidau. Metimai, sakau, ne tiek buvo kažkur tai įmetę, aišku, ten gal 1 ar 2 po triblingo, ten tos gerus, kur mes jau susitaikę, kad gausime. Bet likusius įmetė grinai specialių situacijų, kur buvo žioplai paliktas. Niukirkas labai rezultatės rungtynės žaidė, bet galia ir porą kartų, gal per daug vieną žaidė, jau ten medį lipo. Kai, tiesiog vienas prieš visą varžovo gynybą, ar tai nebuvo esminis momentas? Esminis momentas vis tiek, jie visi keičiasi, reikia kažkam apžaisti viens ant vieno. Kaip ir jis geriausiai žaidžia, paliekame jį. Sunku dabar, jeigu paskaičiuot procentaliai, kiek jis išnaudojo tų, ten mismečių iš viršaus ir kiek neišnaudojo, tai matyt, daugiau išnaudojo, aš manau, negu neišnaudojo. Bet aišku, gale, kai esi pavargęs, galima atmesti sprendimo priėmimas. Turėjo įdomią detalę, Adamas Lopeta daugiau negu 20 minučių. 0 taškų, 1 metimas į krepšį. Ar jam nenumatė derinių, ar jis toks pagalbinis, tik atsikovojęs kamulį metą, kad tarkim, kad jis gautų kamulį ne ant uso baudos aikšteliai, arčiau krepšio. Yra deriniai, jam kažkur tai iš kokių 4 metrų kur metimai, bet šiandien užginė tos derinius, jie greitai grįždavo, o jis turi absoliučiai laisvas, jis gali pataikyti, bet turi būti absoliučiai laisvas. Tai kaip ir beprasmiška žaisto, jam ten žais vien prieš vieną, ar prieš Gustį, ar ten prieš Lekūną, tai irgi mes galim jam duoti žaisti ir paskui skaičiuoti. Iš 10-3 apžais. Gerai ar blogai, skaitysim apžaidę, bet matyt čia, bet aš skaityčiau, kad jis turėtų gal daugiau susirinkti kamolių palyme, iš atkovotų kamolių įmesti iš 2 prieš 2 palymo. Aišku,
gynėjai nepadoda, jeigu atvirai, tai nepadoda normaliai jam kamulio, kartais gera užtvara, pakirtimas, nemato jo, ten pirmoji pusė buvo, man atrodo, prie mūsų krepšės taip gerai vietą užsiemęs, kamulis nuėjo ant tritaško Furmanavičių ir prametėm tritas taškus, kur galėjom jam duoti ir jo stipri pusė, jeigu jis gauna po krepšių, jis tikrai mes, bet jam nereikia žaisti nuo 2-3 metrų su triblingu kažkur. Jau šeštadienį žaidėt Pasvalį, LKL rungtynės, antradienį... Šeštadienį žaidėt rungtynės Pasvalį, LKL, antradienį namie su pieno žvaigždėm KMT, suolas gan trumpas, Jomantas nežaidžia, Tomas Pačėsas jaunesnysis, Cibulskas dar nepajėgus gal padėti, ar atlaikysi tą tokį krūvį? O čia tai atlaikyti nėra sunku, bet reikia laimėti. Čia vienas klausimas, atlaikyti kažkaip tai atlaikysime, tai paskirstysim tą krūvį, kiek jau įmanoma, bandysim atsigauti, aišku, čia nėra pliusas ten, kad kažkiek tai nesitreniravom ir žmonės sirgo, bet toks yra kalendorius, taip ir žaisime. Nu, ne mum reikėjo laimėti, vėlgi tokios rungtynės, kur ateini, būsiu atviras prieš varžybas, kalbėjom, kad reikia pasidaryti gerą treniruotę, nes mums visiškai nieko, kadangi nelime, reikia geros treniruotės be traumų. Tai manau, kad šitą tikslą mes pasiekėm ir galbūt pataupėm ir tą Patriką, kuris ten žaidžia po 30 minučių, jam ten truputėlį jisai dar taip sako, dar čia taip man tas anas, gal tie raumenys tokie. Tai va, tai irgi gerai iš tos pusės ir aišku, mes rungtynėse, nu, manau, buvom ketvirtą kėlinį, pradėjom ten biškai pasimušėm šiek tiek kažkur tokiom bangom, kaip sakant, ketvirto pradžioje liktai grįžom, paskui vėl ten jiem paėjo keli metimai tokie geresni, vėl nurimom, vėl ten kažką jau riktelėjau, kažką vėl ten pasidarėm, vėl liktai grįžom ir likus ten 3 minutėm, kada ten buvo tie minus 5 taškai, mes, aš taip sakau, pradėjom žaisti savo krepšinį. Tai va, tokie pastebėjimai, aišku, smagu, kad ištempėm tas rungtynes, nors, kaip sakau, nuo Alytui. Aišku, čia nieks nesiruošia dalinti jokių pergalių, mes vis tiek žaidėm, darėm, stengiamėms, bet nu, truputį gaila Alytaus, nes ten, ką, ten 19, kažkas sakė, 19 sekundžių, tik tai mes pirmavom. Tai. Per pirmus du kėlinius įspūdį susidarė, kad koncentracija tikrai nebuvo maksimali jūsų žaidėjai, bet po ilgos pertraukos, ypač ketvirtam kėlinį, jau kai kurie žaidėjai jau, nu, žaidė dėl pergalės, visa jėga kovojo, kaip Matulis ten patraukė lemiamą momentą. Jo, tai kaip sakau, čia kaip tu žinai, kad kaip tu žinai, kad nu, išeini kažkur, tai mes taip iš pradžių ėjom į parduotuvę, sakau, nueikit vyrai, atneškit pieno, ten kokio rokiško sūrio, mėsos. Tai man 3 kėlinius nešė, nežinau, ką ten. Nu, kažkokius tai niekus visiškus ten atnešė sulčių vietoj to, ko prašiau, dar kažką. Nu, tai sakau, čia čipsų jo, tokia visiška, nu, ne koncentracija. Žaidėm lengvai, viskas gerai, kaip sakant, viskas toj vietoj smagu. Geri metimai, kažkur tas pojūtis, geri perdavimai, tas žaidimas, bet nu, tai nebuvo, aišku, mirimas dėl pergalės, tai nebuvo žudimasis, kur sakykime, žaidžiam galbūt tada kaip susikaupę, bet reikia pagirti ir Alytų, jie stengiasi, jie žaidė dėl pergalės, jie norėjo ir jiem tas visai neblogai gavosi, ten tuos 3,5, galima sakyti, kėlinio, tai reikia pripažinti. Iš esmės, likot su vienu aukštu žmogum, Guščiu, kuris irgi kaip vidurio polėjas nėra aukštas. Giga iškrito, Kupšas išvažiavo, tai gal dabar per tas dienas atsirado naujienų, jau gal kažką imat iš aukšto ūgio. A, va toj žinutę gavau, toj perskaitysiu, gal geras, toj iškart pasižiūrėsiu, praleisiu per sinežį visas. O, geras, imsim. Ką imat? Atsintė Donatą Ulvidą pasiūlymas. O. Tam Šiauliuose žaidė. Nu, norim truputėlį gal ir geriau. Jo, bet tegu kiti galvoja. Mes, kai žaidžiam small ballų, dabar 5 maži, tegu sprendžia tas problemas priešininkai.
ko čia taip pergyvenu. Kol kas viskas, kol kas laimint trečias rungtynės, bet su vienu centriuku, tai ategu kiti suka galvą iš tikro, bet nu čia toks, kaip sakant, be abejo, tai vat, gausim sekančias kokias rungtynės kaip pavyzdys ir iš karto kitai pradėsiu galvoti, bet kol kas tai kažkaip tai, nu tai panikai nėra vietos, bet tai be jokios abejonės, stebim, žiūrim, nu vieną numatę žmogų, bet ten dar jis nelabai gali palikti tą komandą, laukiam to atsakymo, gal rytoj paliks, gal po savaitės, tai vat, norisi kuo greičiau. Aišku, gal Ulvido jokelis? Ne jokelis, gal ne? Iš tikrųjų gavau ir siūlo. Nu, tai jeigu svarstysit? Nu ne, kažkaip norisi galbūt šiek tiek rimčiau, jisai bandė žmogus tas galimybės savo, kiek žinau, Šiauliuose. Kur o kas buvo. Realiai pacentruot gali be, nu, kai guščia nėra, Šulskis, Lekūt? Pas mus visi, aš žmonės žiūriu, tie, kurie stiprus ir charakteringi ir kurie gali ir nugarą sužaisti, Tai aš manau, kad mes turim labai nemažai tų opcijų, kada mes galim į vidų ir neturėdami būtinai vien tik tai penkto numerio. Jo labdik tai turim dabar Roką, prieš kurį, sakykime, Lopeta buvo šiandien, tai ką ten per daug. Ir tai jisai gražiai susitvarkė pirmame epizode, tikrai smagiai jisai su kontaktu viską susitvarkė. Rokas tuos dalykus, aš kaip sakau, Rokas kaip rūkis man truputėlį toks atrodo, kaip po tos traumos, kaip grįžo su tokiam savo problemėlėm, tai jisai toks ateidinėja ir jis tikrai, kuo toliau, to duos labiau mum naudą, o natūralu, kad jį reikia keisti kažko. Nu, kol kas Vycka mano centriukas. Sederevičius šiandien taip drąsiai sitraukė 8 taškus pelnė, gal ir LKL'e daugiau minučių gaus. Tikrai taip. Vertas, jis grįžo į ritmą, kaip sakau, jisai man čempionų lygoje, kol buvo pradžioje su komanda, tai aš jį leidau ir prieš Bambergą ir gavosi... Gal truputėlį gailo, kad vat, su Kalivu nepavyko jo taip išnaudoti, nes ten numirėm iš tikrųjų jau 3 rungtynės per savaitę, numirėm, būdami 8, gygos nebuvo su Vycka. Be 4 numerių, tai gal Ernestą reikėjo irgi tada išleisti, bet nu ką dabar, žiūrėkit, Kalivas laimėjo prieš CSKA, tai reiškia, normaliai mes ten mušėmėms kaip 8 ir čempionų lygoje.